Rusija ne tik ilgai ruošiasi šiam karui, bet ir dabar visais būdais griežtina reguliavimą savo viduje. Panašu, kad Rusija sparčiai juda link brežnevinių, o gal net stalinistinių standartų. Žinomi žmonės vis atviriau spaudžiami tiesiai išreikšti savo teisingą kabutėse poziciją, tai yra pritariančią oficialiai linijai. Bent kiek prieštaraujantis ir atviraujantis pradedami mesti iš darbų, o ateityje tikėtina jų laukia ir daug rimtesnės sankcijos. Kol kas represijos išlieka taškinėmis, tačiau jų mastas sparčiai auga. Vis plačiau kalbama apie ilgus kalėjimo nuosprendžius už prieštaraujantį oficialiai propagandai karo vertinimą. Valstybės Dūma šiandien, kovo antrą dieną, pradėjo svarstyti teisės akto projektą, pagal kurį numatytas iki 15 metų įkalinimas už feikų apie Rusijos kariuomenės veiklas kleidimą. Taip pat atviriau kalbama apie vadinamosios mobilizacinės ekonominės sistemos kūrimą. Nors oficialus asmenys ir remiasi neva sąlyginai sėkmingų Irano, kuris jau ilgai gyveno po sankcijomis pavyzdžių, vargu ar Rusijai pavyktų bent iš dalies efektyviai tai padaryti. Vienintelė jos viltis – skylė sankcijų režime, paliktos pačių vakarų. Yra ir kitų įdomių reguliavimų. Antai dar praėjusių metų pabaigoje buvo priimtas nacionalinis skubaus žmonių ir gyvūnų palaikų laidojimo standartas taikos ir karo sąlygomis. Jis įsigaliojo nuo 22 metų vasario 1 dienos. Taip pat likus dviems dienoms iki karo pradžios Rusijos valstybės Dūma antrų svarstymų, liko tik formalus trečiasis, priėmė šaukimo į privalomąją karinę tarnybą tvarkos pakeitimus. Pagal juos šaukimai, arba rusiškai pavėstkus, dabar ne tik bus siunčiami registruotų paštu, bet ir bus fiksuojamas atsisakymas jas priimti. Tai reiškia, kad atsisakymas priimti šaukimą bus prilyginamas jo gavimui. Bet to šaukimų gali nereikėti siųsti iš viso. Kiekvienas potencialus šaukimasis turės per 2 savaites po kiekvieno šaukimo periodo pradžios prisistatyti į karinį komisariatą, vadinamą į voinkomatą, ir ten užsiregistruoti. Priešingu atveju gali būti skelbiama jo paieška.